będziemy byli skrytyni. Jedność od Pajpera, Regi, Dabu, Odyn z Pajpera, gdyż nie pieniądze. Tylko będziemy tym gwałtem. Kabare. Siła para nas karwesy na apemotys. Krosnira trasos, czagos, ryścingos, styprios. Tartys ludos, pewnie kada, nie posygłodem czas. Jugi wranimy i ikrybintis darboj. Trasy czas o improwizacja, skąpęty wysyna miestia. Tak, pożynkime jas ir pasinerkime i muzykos, szoku, šviesos. Emocijų jūra. Gerbiamoji publika, šį vakarą jums groja Klaipėdos valstybinio muzikinio teatro orkestras! Jūsų dėmesiui Klaipėdos muzikinio teatro baleto trupė! Krašto šalia manęs. Prašom įjungti šypsenas ir jūsų gražias išreiškas tam, kad mūsų fotografas, kaip matau, čia kažkur yra, galėtų įamžinti šią ypatingą akimirką. Prašom, damas, arčiau manęs. Ar fotografas dar vadovas, kaip supratau, daro?
Kągi, dėkoju damos labai. O dabar kviečiu jūs užimti savo vietas žiūrovų salėje. Aidint audringiems žiūrovų plojimams!